Jerošina. Opa. Labai gerai, labai gerai, labai gerai. Nesigrupuokit, nes. Panaudo ulti. O, tai einam padėti grupu, ble. Įpita, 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 įpita. Imam rošą, imam rošą, imam rošą, imam rošą. Puh, tas vaitas. Gerai, gerai. Tik grėb, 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 greitai. Iškart grėb. Patinam, patinam, mušimas, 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 mušimas. Yra blink, yra, yra, yra. Mane pėlas valgė. Tegul valgo, kurvas, jis tai tuos pitrastus. Nice, dūmas. Dūmas. Gražus dūmas, gražus. Gražus, gražus, labai gražus. Nice. Aš atimsiu tavo nedarybę. Tada. Pušinam, ble, kas čia vyksta, viskas mūsų pusė.